paprasčiau. Kiti tai vis tiek nieko ten nežino, nesupras, apie ką kalba. Visio galvos nedarau laivų tiek. Ilgas gydimas. Tikiuos paleis anksčiau, bet kažkur 2-3 savaitės, sakė. Nu, 2-3 savaitės sportuot negalėjit, o... Aš nežinau nieko dar. Tik sužinosiu 11 dieną. Nes 10 dar tyrimai. Man atsiųs tementelį labos. Norėjau jo. Nedžiau, nežinau, ar tu praleidai ar ne. Nu, ar Audi, BMW? Audi pati turiu, tai man labiau BMW. Neišpratėjus. Aš neniuchinu, kaip tu. Nevartoju, tai turkatą. Dar neišpratėjau iki tokio lygio. Kad gultis, ne. Nu, tiesiog taip užkrėtimas. Sako, į turkatą. Būtų faina, nu. Su tavim su Maybacho negulėt, būtų faina, sako. O tu dar ne ten? Nu, grinai, Elta, kol tu dar ne ten. Aš neniuchinu irgi. Tai ir nepradėk, o tai atsidursi durhatoj. Nu, ir laivus darytume, ne? Gulim durhatiniai, tokie laivus darom iš durhatos. Lema, aš atsimu tavo tos laivus iš durhatos. Jo, žinok, milijonus. Sėdžiu, milijonai krenta. Jo, jo. Uždirbu. 5 rožės surenko, žinai. 2 eurus gaunam prie 2. Užtenka, nesiskundžiu. Jis buvo durhatui, nežinau. Nu, tipo jo, ką žinau. Ten gal taip lengvai. Maybachas va, tai tikrai buvęs. Čia pusė tik tokio uždaryti reikėtų, jeigu atvirai. Nu va, Anta, 500 įmėta, tai jo, žinai. Sėdėjau, laukiu, sako, įmeskit, kas į sąskaitą, žiūriu, pista, Anta, 500 įmėta. O ko nepasėdėt, žinok, dėl 500 ar tu pasėdėtum? Gal ir tau įmestu, Anta? Aišku, tu žinai, kad buvo aš? Nes laivus dalyj, kada čia buvo? Prieš, nežinau, kiek laiko. Aš atsimu tavo iš durkatos. Nu, blemba, jisai dar... Ar porą. Ir paleido ten. Ten jis tiesiog gal gerdavo labai daug. Aš nežinau, dėl kokios priežasties jis buvo. Baigtų lapinai tai prašyt. Bet tau vis tiek negaminsiu, tai koks skirtumas. Kodėl tu klausi, ar mokit cepinus gaminti? Aš tau jį vis tiek nedarysiu. Nei tu manęs turėsi, nei tu būsi su manim. Nei mes bendrausi. Įmečiau eurą, rimtai? Negavau. Gaučiu, aš matyčiau, jeigu mestum. Viską moku, bet sakau, tau nedarysiu. Nekepsiu ir negaminsiu. Nežinau, kam tu klausi. Bet čia baisus įkretimas. Baisus įkretimas.
susikretimas. Žinai, kas yra sepsis, sužinosi. Kas per lyga sepsis. Kimba. Tai sakyk, aš galiu užmutinti, jeigu nori. Sakyk, ką tu nori, kurį čia užmutinti. Sakyk ir užmutinsiu, jeigu kažkas kažką rašo. Nu va, užmutinu, Edi. Kažkokį ten tą. Edin kažkoks buvo, tai jo, tą užmutinu. Indrė, blemba, žaidžiau su Polu, kaip tavęs reikėjo. Jis pirštinį turėjo, būtų gal suveikę. Taip reikėjo, žinok, pirštinių. Tu penkias sakėjai turėjai, kaip prieš Polą žaidžiau, taip reikėjo. Bet vis tiek, jeigu niekas nieko nebūtų metęs, tai gal nebūtų naudos, nežinau. Tau nieko nemeto, žinau, kad nemeto. Nulinis levelis, tai jo. Sudaužė, aš tik vieną laimėjau. Iki trijų žaidžiau vėl. Jo, šiaip stipriai paskutinė. Vieną laimėjau kažkaip, bet kitas tas dvi pasi. Nu šiandien kažkaip jo. Kai Indrės reikėjo, tada nebuvo. Labiausiai, kai reikėjo. Tu vienintelį pirštinę pas mane turėjai. Koks miestas? Nežinau. O yra didelis tau skirtumas, koks miestas? Ką tai keis? Nei mes bendrausim, nei mes susitiksim, nei tu pas mane atvažiuosi, tai nežinau, kodėl tu klausi. Lietuva aš. Tau užtenka, tau žinot. Nežinau, kada atsikelsiu, tada negaliu pasakyti. Man nėra režimo kažkokio tikslaus, kada atsikelsiu, kada norėsiu, tada ir atsikelsiu. Man tai ačiū. O metė kažkas? Ja metė pirštinės, jis turėjo. Nu, aš irgi kaip ir vieną turėjau, vieną paną įmetė, bet niekas neužmetė ant tos pirštinės. Kažkaip nelaiko, žinai, irgi įmetė.